Sveiki, apžvelgiame savaitę Lietuvos Respublikos Seime. Šį kartą jums parengėme. Seimo savaitėje matysite. Seimas pritarė nutarimui dėl krašto apsaugos sistemos stiprinimo ir plėtros programos patvirtinimo. Nuo kitų metų numatyta gynybai skirti nemažiau kaip 3% bendrojo vidaus produkto. Seimo opozicinės frakcijos pristatė jų manimų geriausius galimus papildomus šaltinius krašto apsaugai finansuoti. Seimas nusprendė įpareigoti prekybos tinklus neparduotą besibaigiančio galiojimo maistą, kuris yra saugus ir tinkamas vartoti, atiduoti labdaros organizacijoms. Seimas svarsto pataisas dėl alkoholio prekybos mugėse, parodose ir masiniuose renginiuose. Kaimo turizmo paslaugas teikiantiems ūkininkams planuojama leisti gaminti tradicinius alkoholinius gėrimus. Prieštaraujantieji kelia klausimą, kaip pavyks kontroliuoti ar neviršijami įstatyme numatyti pagaminimo kiekiai. Nuo Liepos 1-osios griežtinama prekyba fejerverkais savivaldybės pačios spręs dėl pirotechnikos priemonių naudojimo tvarkos ir vietų. Jubiliejinėse 30-osiose šachmatų varžybose Seimo taurę antrą kartą iškovojo Dmitrijus Gocenka. Lietuvos šviesuoliams Panevėžyje įteikti Lietuvos Respublikos Seimo apdovanojimai, Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medaliai, tarnaukite Lietuvai. Seimas pritarė nutarimui dėl krašto apsaugos sistemos stiprinimo ir plėtros programos patvirtinimo. Jame pristatyta glausta krašto apsaugos sistemos aplinkos analizė, nustatyti nacionalinio pažangos plano uždavinių įgyvendinimo prioritetai ir kryptys. Daugiausia dėmesio skiriama Lietuvos kariuomeniai, išdėstomi pagrindiniai veiksmai reikalingi bendradarbiavimui su institucijomis, kurios karo atveju būtų priskirtos prie ginkluotųjų pajėgų, pateikiamos asignavimų didinimo projekcijos. Krašto apsaugos sistemos stiprinimo ir plėtros programoje numatyta nuo kitų metų gynybai skirti ne mažiau kaip 3% bendrojo vidaus produkto. Kitais metais krašto apsaugos ministerijos asignavimai turėtų būti 2 milijardai 380 milijonų eurų, 2026-aisiais 2,5 milijardo, o 2030 metais numatoma pasiekti 2 milijardus 840 milijonų eurų. Krašto apsaugos sistemos plėtros programa yra tam tikros kryptis, kurios numato, į kur link gynybos Lietuvos visa sistema turi judėti. Ir šitoj vietoj norisi pasakyti labai paprastą dalyką, tai yra vienas svarbiausių krašto apsaugos ministerijai ir visai sistemai dokumentų. Tarp pagrindinių prioritetų iki 2027 metų turėti įrengtą primančios šalies paramos infrastruktūrą, tinkamą Vokietijos brigadai, iki 2030 metų suformuoti nacionalinę diviziją ir įgyvendinti visuotinės gynybos principą. Dar taikos metu sukurti karo komendantūrų sistemą savivaldybėse, stiprinant karines oro pajėgas, pakeisti techniškai pasenusią įrangą naujomis NATO reikalavimus atitinkančiomis sistemomis, užtikrinti karo laivų flotilės modernizavimą. Opozicijai sunerimus, kad programoje jau numatytas visuotinio šaukimo siekis, dėl kurio dar nėra sutarta, Laurynas Kasčiūnas ir premjerė tai neigia. Aš labai abejoju, kad buvo kalba apie konkrečias programos nuostatas. Mano supratimu, daugiau buvo kalba apie tiesiog naudojant šiuo momentu įvairias kilusias, galbūt ir nebūtinas diskusijas tiesiog bendrai, nes buvo daug bendrų diskusijų, pavyzdžiui, apie PVM, apie mokesčių didinimą, nieko panašaus toje programoje tikrai nėra. Sakyčiau, kad čia galbūt opozicija labiau pasinaudojo progą. Čia kilo truputėlį toksai, sakykime taip, šaršalas, kadangi buvo paleista į apyvartą, kad neva ta nėra visuotinis šaukimo sąvoka, mes patikrinom, ten to nėra. Seimui priėmus šią programą, vyriausybė per 3 mėnesius turi parengti, su Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetu suderinti bei patvirtinti 7 metų krašto apsaugos sistemos įsigijimų, susietų su pajėgumais, planą ir personalo plėtros planą. Seimo opozicinės frakcijos pristatė galimus papildomus šaltinius krašto apsaugai finansuoti. Tarp siūlymų didinti pelno mokestį, akcizus azartiniams lošimams, tabakui, alkoholiui, taip pat mažinti šešėlį, skolintis. Pateikdami savo siūlymus dėl šaltinių gynybos finansavimui, 5 opozicinių frakcijų atstovai vardija skaičius, kiek kiekviena priemonė leistų gauti papildomų lėšų. Tai mes siūlome diskutuoti tai, kas yra ir vyriausybės pakete pasiūlymą, ir kolegų socialdemokratų dėl pelno mokesčio. Galima kalbėti apie 2%, tai būtų 240 milijonų.
šešėlio mažinimas 2 procentai, bent jau tikrai tai yra ambicingas tikslas ir galima įgyvendinti, tai būtų apie 140 milijonų. Na ir kitos vadinamos pastovios dalies, ką vyriausybė pateikė, apie tų 400 milijonų trūksta apie 60 milijonų. Tai galime diskutuoti dėl tų mokesčių ir akcizų didinimo, tų prekių, kurios tikrai nėra pirmo būtinumo ir reikalingiausios, aš kalbu apie azartinius lošimus, loterijas, alkoholį ir tabaką. Mūsų pasiūlymas yra vis dėlto apmokestinti bankus, nepalikus bankų solidarumo mokesčio pratesimo. Mes siūlome apmokestinti aktyvus ir grįžti prie to klausimo. Klausimas yra biudžeto ir finansų komitete ir būtų surinkta dvigubai daugiau lėšų. Tai yra apie 170 milijonų papildomų lėšų gynybai kiekvienais metais. Todėl mūsų siūlymas įvesti 0,3 procento banko turto mokestį. Socialdemokratai jau labai senai yra pateikę savo pasiūlymų paketą. Tai yra, priminsiu, kad laikina į bankų solidarumo mokestį inicijavo socialdemokratai. Tai yra mano kolegos Rasa Budbergytė ir Gintautas Paluckas, registravę pataisas, kurios tapo tuo bankų solidarumo mokesčiu, o po to pasiūlėme dar pernai dar du papildomus šaltinius, tai yra juridinių asmenų pelno mokesčio sulyginimą su aplinkiniu valstybiu, tai yra vietoj 15 procentų bazinio tarifo, 20 procentų bazinio tarifo, kaip yra Latvijoje, Lenkijoje, Suomijoje, Švedijoje, tai dar ir virš 20 procentų. Taip pat siūlėme ir gynybos obligacijos, kurios leistų Lietuvos žmonėm patiem investuoti šalies gynybą ir išreikšti savo pilietinę valią. Taip pat siūlėme, kad Europos Sąjunga gali reikšmingiau prisidėti prie gynybos finansavimo. Kalbantis su Europos komisija, galima telkti europinės lėšas, pigius kreditus investicijoms į gynybos pramonę. Taip pat skolintis tikrai yra galimybė ir yra vienas iš variantų. Palaikysime skolinimosi siūlymą, tai skolinimosi iš gyventojų didesnėmis palūkanomis negu bankai siūlo. Siekiant didinti krašto apsaugos finansavimą nuo 2,5 iki 3 procentų bendrojo vidaus produkto, Finansų ministerija parengė ir pristatė premjerės Ingridos Šimonytės susitikime su valdančiosios koalicijos partneriais, verslo ir profsąjungų atstovais. Opozicija susitikime pareiškė nedalyvausianti. Kaip poreikis skaičiuojamas tų lėšų 0,5 procento BVP, tai trys pagrindiniai dalykai sako, ką reikia finansuoti. Tarptautinio kontingento buvimą čia vokiečių brigados, kas teisinga, su kuo sutinkam, divizijos kūrimą sunkiosios mechanizuotos, kas irgi kaip ir dar galima sakyti teisinga, ir trečia, visuotinis šaukimas. Tai visuotiniam šaukimui mes kaip Darbo partijos frakcija ir partija nepritariam, to nėra mūsų programoj, to nėra politinių partijų susitarime beje, kuris yra pasirašytas ir to nėra ne šiaip savo, o to nėra todėl, kad tiesiog politinio sutarimo dėl to nebuvo. Opozicija pabrėžė nedalyvausianti tariantis dėl lėšų gynybai su valdančiaisiais, kol nėra naujo krašto apsaugos ministro ir aiškumo dėl skaidrumo dabar naudojant lėšas gynybai. Seimas svarsto pluoštą alkoholio kontrolės įstatymo pataisų, tarp jų dėl alkoholio prekybos mugėse, parodose, masiniuose renginiuose. Jas priėmus verslininkai tokiose vietose galėtų prekiauti iki 15 laipsnių stiprumo gėrimais, šiuo metu iki 7,5 laipsnio. Be to, siūloma nelaikyti alkoholio reklama informacijos, pavyzdžiui, apie įmonių gautus apdovanojimus, gamybos technologijas, tradicijas. Priėmus pataisas, mugėse, parodose ir masiniuose renginiuose bus galima prekiauti tokiais alkoholiniais gėrimais kaip vynas, silpni alkoholiniai kokteiliai ir likeriai. Šiuo metu leidžiamas tik alus ir sidras. Vyriausybės teikiamas pataisas ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė vadina nežymiais pokyčiais, kurie alkoholio kontrolės politikos nepakeistų, o verslui sąlygos būtų pagerintos. Nuima gal kai kurią administracinę naštą, kurią šiuo metu ūkio subjektai patiria. Ar tai kalbėtume apie parodas, muges, įvairias ekspozicijas, kur dalyvauja pardavėjai, ten keičiame šiek tiek laipsniuotę, bet irgi nesakyčiau, kad žymiai atsisakome, visiškai neatsisakome licenzijų, bet truputį pakeičiame jų tą irgi administravimą. Interneto platformos, pavyzdžiui, tokios kaip Bolt ir Volt, na josgi nėra kažkokios parduotuvės, dabar joms reikia licenzijas išsiimti, nors pardavėjai šiaip turi tas licenzijas. Šiuo metu galioja absoliutus alkoholio reklamos draudimas, todėl galima skelbti tik informaciją apie ženklinimą, kilmės šalį ar gamintoją. Ši informacija skelbiama tik oficialiuose gamintojų ir prekiautojų svetainėse.
dabar jeigu yra gautas kažkoks apdovanojimas, tai negali apie tai pasisakyti gamintojas, nes tai būtų reklama. Aš pabrėšiu, kad jokie sponsorinti postai čia yra neliečiami, apmokėti turiu omeny ir panašiai, tas reguliavimas yra neliečiamas. Tai viena vertus mus kritikuoja, kad iš esmės gal nekeičiam tos alkoholio kontrolės politikos, kita vertus kritikuoja, kad vis tik keičiam kažką, tai aš tik noriu pakviesti visus žiūrėti tai kaip į administracinės naštos mažinimo ūkio subjektams projektą. Taip pat siūloma leisti organizuoti degustacijas alkoholio gamybos patalpose. Šiuo metu degustacijos leistinos tik mugėse ir parodose. Po svarstymo pritarta siūlymui leisti kaimo turizmo paslaugas teikiantiems ūkininkams gaminti tradicinius alkoholinius gėrimus. Jie būtų ne pardavimui, o tik savo ar šeimos poreikiams tenkinti, degustuoti vietoje. Per kalendorinius metus galima būtų pagaminti nedaugiau kaip 100 litrų tradicinių alkoholinių gėrimų. Ūkininko pagamintų tradicinių alkoholinių gėrimų būtų laikomas alkoholinis gėrimas, kurio tūrinė etilo alkoholio koncentracija neviršė 65% ir kurį turi teisę gaminti ūkininkai, teikiantys kaimo turizmo reikalavimus atitinkančias paslaugas ir nustatyta tvarka sertifikavę gaminamus alkoholinius gėrimus kaip tautinio paveldo produktus. Prieš šias alkoholio kontrolės įstatymo pataisas pasisakantys Seimo nariai kelia klausimą, kaip bus galima vadinamąją naminukę gaminančius ūkininkus kontroliuoti. Tai gal visiems leiskim. Yra žmonių, kurių pajamos yra mažos, jie ten tų grūdų nusipirktų ir vonioj galėtų prisipirkę aparatų varvint. Tai ko mes norim? Ar mes norim mažint vartojimą, ar mes visgi norim padaryt, kad jisai būtų labiau prieinamas, tai šitas sprendimas ne tik, kad padidintų gamybą, vartojimą, prieinamumą, įsineštų labai daug sumaišties bendrai reglamentavimą, nes nėra aišku nei, kaip būtų vykdoma kontrolė, tai ką tai reiškia pagaminti po toną. O kas apskaitys ten skaitliukas, koks stovės, kas žiūrės šalia atsistojęs? Įranga, kuri būtų naudojama gaminant tokius alkoholinius gėrimus, kaip numato įstatymas, turėtų būti ūkininko pažymėta aiškiai matomu identifikaciniu numeriu. Tokie ūkininkai galėtų savo pagamintų tradicinių alkoholinių gėrimų pavadinimus pateikti ant jų valdomo transporto ir kaimo turizmo sodybų, nelaikant to reklamą. Seimas planuoja nuo kitų metų vasario leisti apvalinti prekių ir paslaugų krepšelio galutinę sumą. Tai būtų palaipsniui atsisakoma 1 ir 2 centų monetų. Apvalinimas nebūtų naudojamas atsiskaitant negrinaisiais pinigais, keičiant valiutą, pervedant grinuosius pinigus į mokėjimų į sąskaitą ir išėmimui. Apvalinimas galiotų baigus diegti išmaniuosius kasos aparatus. Planuojama, kad apvalinant bus sutaupytas ne 1 milijonas eurų, nes atsisakius smulkių monetų nebereikės jų kaldinti. Už apvalinimo tvarkos pažeidimus numatomi įspėjimai arba baudos nuo 100 iki 500 eurų, įmonėms nuo 200 iki 1000 eurų. Apvalinimas jau taikomas 6 Europos Sąjungos valstybėse. Seimas priėmė maisto įstatymo ir lydimųjų teisės aktų pakeitimus, kuriais nuo lapkričio 1-osios nusprendė įpareigoti prekybos tinklus neparduotą besibaigiančio galiojimo maistą, kuris yra saugus ir tinkamas vartoti, atiduoti maistą dalyjančioms labdaros organizacijoms. Tai turėtų padėti mažinti maisto švaistymą ir skatinti saugų labdarai bei paramai skirto maisto perdavimą. Mažmeninės prekybos įmonės privalės pasirašyti sutartis su 1 ar 2 paramos gavėjais, jei to nepadarys, bus įspėjamos raštu ir per mėnesį privalės tokią sutartį sudaryti, kitu atveju teks susimokėti baudą nuo 1000 iki 3000 eurų. Seimas priėmė civilinių pirotechnikos priemonių apyvartos kontrolės įstatymo pataisas, kuriomis nuo Liepos 1-osios griežtinama prekyba fejerverkais. Vienas iš pakeitimų – didinti amžiaus ribą siekiantiems įsigyti F2 kategorijos fejerverkų.
pirotechnikos gaminys F2 kategorijoje, liaudiškai vadinamas bombioškėmis. Tai yra toks, kur dažniausiai paaugliai prisiperka, brėžia, meta ant žemės, gazdina gyvūnus, patys save, kitus žmonės, dažniausiai būna ir įvairių sužalojimų patiria paaugliai ir taip toliau. Jos nebegalės nusipirkti jaunesni asmenys ir prekyba bus galima tik tai nuo 18 metų. Inicijuoti įstatymo pataisas, pasak aplinkos apsaugos komiteto nario Lino Jonausko, jį paskatino civilinių pirotechnikos priemonių neigiamas poveikis aplinkai, gyvūnams, žmonių fiziniai ir psichiniai sveikatai. Žmonės pradėjo skūstis ir tie skundai yra daugkartiniai. Žmonės skundžiasi dėl to, kad iš tikrųjų ne tik tai dėl sukeliamos taršos, bet ir nuo garso patiriamo streso, kaip žinia, ir tuo metu, kada gimė įstatymo pataisos, daug žmonių buvo pabėgėlių iš Ukrainos, bėgusių nuo karo ir taip toliau. Ir tie sprogdinimai, tie garsai žmonėm kėlė papildomą stresą. Taip pat ir nemaža dalis buvo argumentų dėl gyvūnų gerovės. Iš tikrųjų, ypatingai didžiuose miestuose, daugiabučiuose, kur žmonės laiko gyvūnus, saugintinius, per šventimo laikotarpį, kada yra labiausiai intensyviausiai šaudomi fejerverkai, stresas jų yra patiriamas tikrai didžiulis. Priimtos pataisos numato, kad savivaldybių tarybos turės nustatyti civilinių pirotechnikos priemonių naudojimo tvarką ir vietas. Savivaldybės galės nustatyti savarankiškai pas save nešaudimo zonas, apriboti galimybės tam tikrose teritorijose, kurios yra jautrios, tarkim, prie ligoninių, miegamosiuose rajonuose ir taip toliau, kur iš tikrųjų gali turėti ir tarša poveikį, ir triukšmas, garsas ir taip toliau. Tai savivaldybės turės laisvę tą padaryti, įstatyme anksčiau tokios galimybės neturėjo. Taip pat keičiasi tam tikri dalykai susiję su pirotechnikos gaminių prekyba. Prekyba daugumai prekeivių bus apribota nuo sausio iki lapkričio mėnesio, tik tai tiems, kurie turi prekyboje visų kategorijų pirotechninius gaminius, jie galės prekiauti ištisus metus, o visi kiti proginiai, tie, kur ateinami į parduotuvę ir matom vis prieš šventes yra pasiūlomi pirotechniniai gaminiai, galės prekiauti tik tai gruodžio mėnesį. Prekybininkai taip pat įpareigoti per policijos elektroninių paslaugų sistemą iki lapkričio pabaigos pranešti, kuriuose platinimo vietose būtų prekiaujama fejerverkais, to nepadarius prekiauti nebus galima. Seime vykusiose jubiliejinėse 30-osiose šachmatų varžybose įteikta Lietuvos Respublikos Seimo taurė. Ją jau antrą kartą iškovojo Dmitrijus Hocenka. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienai paminėti skirtų varžybų išskirtiniai momentai jūsų ekranuose. Tradiciškai kartą metuose į Seimo pirmuosius rūmus suvežamos 10 šachmatų lentų. Prie jų intelektualaus sporto kovose susirėmė 500 įvairaus amžiaus šachmatų mėgėjų ir profesionalų. Šventinė nuotaika ir, žinoma, labai didžiuojasi, kad Lietuvos Respublikos parlamentas yra matyti išskirtinis pagal savo šachmatinę tradiciją, kuri remiasi ne tik į labai daug šachmatų mylėtojų, mėgėjų tarp politikų, tarp žiniasklaidos atstovų, bet ir į tai, jog tarp Seimo pirmininkų, netgi per istoriją turėjome ne vieną, kuri žaidė su pasaulio čempionais prie turnyrinės lentos. Tai turime tikrai puikią tradiciją ir labai džiaugiuosi, kad kasmet čia susirenka ir vyresnio amžiaus žaidėjai, ir vaikai, ir jei jūs paklausite ne vieną profesionalą šiandien, jie pasakys, kad tikrai yra tekę jiems žaisti, bent jau vaikystėje Seimo taurėje. Varžybos Seimo taurį laimėti, kaip sako patys dalyviai, įtraukiančios ir ekspresyvios. Ilgametis vyriausiasis teisėjas tarptautinės kategorijos arbitras Raimondas Paliulionis paaiškina, kokius etapus šiemet tenka įveikti dalyviams, siekiantiems laimėti pagrindinį prizą perinamąją Seimo taurę. A turnyre 11 ratų, visi žaidėjai žaidžia handikapo taisyklėmis, tai reiškia, kad laiko nevienodai turi žaidėjai, stipresni pagal reitingą turi mažiau. Ten teoriškai galimas variantas, kai stipriausias galėtų turėti vieną minutę, o jo varžovas 9 su pridėjimu 1 sekundę iš kiekvieną įmą. Taškai skaičiuojasi ir pasibaigus žinosim, kas buvo stipriausia. O vaikai mūsų žaidžia tiek trumpesnį turnyrą su lygiom galimybėm, nes tai vaikam gal per anksti būtų pratintis prie to, kad nelygiai gali būti šachmatose.
Tai jie žaidžia žaibo turnyrą po 5 minutės ir 3 sekundės pridėjimo už kiekvieną įmonę. Prieš 30 metų Seime pradėtos rengti šachmatų varžybos bėgant laikui keitėsi, pritraukė vis naujų dalyvių, atsirado naujovių. Pavyzdžiui, ir šiemet varžybų pertraukos metu Danijos šachmatų didmeistris Peteris Heine Nielsenas žaidžia nežiūrėdamas į lentą. Paįvairinant renginį, siekiama sudominti šiuo sportu kuo daugiau jaunų žmonių. Skirkit laiką šachmatam. Šachmatai čia yra mažas gyvenimo modelis. Ir patikėkit, net jeigu jūs netapsit didmeistriais ir neišmoksit žaisti labai labai stipriai, tie įgūdžiai, kuriuos jūs gausit mokantis žaisti šachmatų, labai ir labai pravers jums gyvenime, suteiks jums išskirtinės galimybės palyginus su tais, kurie nemoka susikaupti, nemoka planuoti savo veiksmų ir daryti teisingų ėjimų. Kasmet varžybose dalyvaujantys Seimo nariai pabrėžia jų svarbą, dalyjasi vertingais patarimais. Kai Bobio Fischerio kažkas paklausė, kaip jums pavyksta taip laimėti, jis pasakė, ką jūs darote? Aš sako, nieko ypatingo nedarau. Aš tik pasinaudoju varžovų klaidomis. Kai kurie iš Seimo narių mato šachmatų ir politikos panašumų. Tačiau Seimo narys Andrius Navickas, anksčiau šachmatais žaidęs ir profesionaliai, bei turėjęs kandidato į sporto meistrus atskirį, šiandien jau mato daugiau skirtumų nei panašumų. Galvoju, kad politika yra panaši į šachmatus. Ir kur yra taisyklės, numatymas, ėjimo, yra kažkokia tai garbinga kova. Dėja, pasirodė, kad politika yra kiek kitokia ir ten gali vienas žaisdamas staiga pradėti boksuotis, gali užsiminti kitą sporto šaką. Tai man šachmatai yra visgi tai, kas suteikia tokią gražią žaismės struktūrą apskritai ir gyvenimu. Ir man atrodo, kad tai yra ir mąstymui labai svarbus ir mūsų santykiams labai svarbus dalykas. Ir man atrodo, kad norėtųsi, kad šachmatai galbūt daugiau įaugtų mūsų gyvenimą ir tada turbūt atsirastų tokio daugiau kūrybos ir tokios atsakingos kūrybos. Galbūt kaip tik geras politikas turėtų numatyti daug ėjimų į priekį, čia taip galim pajokauti ir toji tame chaose įves tam tikros tvarkos. Tai, bet čia tik tais tokie vaizdingi palyginimai. Aišku, sportas yra sportas, gyvenimas yra gyvenimas. Atvedžiau vaikus, kurie lanko šachmatus ir tikiuosi, kad jie prisimins šitą turnyrą. Labai svarbu, kad mes turime daug šachmatininkų politikoje. Pradedant dabartinę mūsų Seimo pirmininkę, dabartiniu prezidentu, keletų Seimo narių, bet ir ta tradicija tęsiasi į istoriją ir prie Česlovo Juršėno, ir prie Vytauto Landsbergio, ir turbūt anksčiau. Taip kad tas irgi turbūt atidaro duris į tautos atstovybę šachmatininkam ir štai šiam gražiam turnyrui. Tikrai norėčiau sulaukti 60-o turnyro ir 70-o Seime, bet na, čia ne apie rinkimų rezultatus, bet tiesiog apie tai, kad iš tikrųjų tai, kad politika vertina protą, tai, kad politika vertina loginį mąstymą ir gebėjimą skaičiuoti, yra labai svarbu. Ir manau, kad čia ta Seimo taurė šachmatų ir yra būtent parodymas, simbolinis parodymas, kad tai yra svarbu ir Lietuvoje, Lietuvos politikai vertina. Renginyje dalyvauja ir užsienio svečiai, ambasadų atstovai iš Estijos, Latvijos, taip pat iš Jungtinės karalystės, Olandijos, Prancūzijos, Rumunijos, Sakartvelo, Vengrijos, Kanados, Indijos. Diplomatas Estijos liaudies fronto Ragvarinė atstovas Martas Tarmakas su Lietuva nuo pat sąjūdžio laikų. Mielai, kai tik gali, dalyvauja šachmatų varžybose, pats jas inicijuoja. Nu, tokios yra geros, nes visą laiką, kad dar yra laiko jau žaisti taip tikro šachmatus, nes dabar labai daug vyksta viskas kompiuterį, kur tu nematai varžovą. Čia tiek daug žmonių, jaunimo, tikrai labai geras tokios šventiškos nuotaikos. Suaugusiųjų turnyro nugalėtojų antrą kartą Seimo taurės istorijoje šiemet tapo Dmitrijus Hocenka, jam įteikta perinamoji Seimo taurė. Ačiū už sveikinimus. Kadangi jau laimėjau antrą kartą, tai šį kartą buvo lengviau, nebuvo kažkokios įtampos. Tiesiog žaidžiau savo malonumą ir pavyko. Tai va, dėl to labai džiaugiuosi. Sėkmė šypsojosi ir Dmitrijaus komandai VŠK Chess United, kurią be paties Dmitrijaus taip pat sudarė Valdas Bučinskas ir Aras Vardanjanas. Jie užėmė pirmąją vietą komandų įskaitoje ir laimėjo Seimo kanclerio taurę.
Varžybose tarp moterų geriausiai pasirodė Jarina Ozgaiska. Vaikų ir jaunučių turnyre nugalėjo Auksė Zonytė, jai įteikta signatarų taurė. Tarp mergaičių geriausiai pasirodė Zlata Bogomolnikova. Ilgiausiai simultane su Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen sužaidė Jonas Kendelis. Prie didžiųjų šachmatų lentos geriausiai sekėsi Rolandui Martinkui. Panevėžyje įteikti Lietuvos Respublikos Seimo apdovanojimai Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medaliai Tarnaukite Lietuvai. Medalis skiriamas siekiant skatinti Lietuvos visuomenę ir užsienio lietuvių bendruomenę, neatlygintinai dirbti valstybės labui ir jos geroviai, reikšti ir įgyvendinti pozityves idėjas, brandinančias visuomenės pilietiškumą, tautinę savimonę ir kultūrinį sąmoningumą. Atminimo medalius Tarnaukite Lietuvai įteikdama Seimo pirmininkė pabrėžė žymios visuomenininkės rašytojos Gabrielės Petkevičaitės bitės nuopelnus Lietuvai. Simboliška, kad į patį pirmąjį posėdį susirinkus steigiamajam Seimui jam pirmininkavo kaip tuomet vyriausia Seimo narė, rašytoja ir politikė Gabrielė Petkevičaitė bitė. Formaliai žvelgiant, 1920 metų gegužės 15 dieną, kol pirmininkavimą perėmė steigiamojo Seimo pirmininkų išrinktas Aleksandras Stulginskis, Lietuvos valstybei, tik akimirkai prisiminkime tuometinį europinį ir pasaulinį kontekstą, vadovavo moteris, kurios darbai skirtingose sferose, nuo literatūros iki politikos, iki visuomeninės veiklos. Mūsų įkvėpė ir šiandien. Nuoširdžiai sveikinu visus laureatus. Kandidatų vertinimo komisijos atstovas poetas Antanas Jonynas sako, kad komisija kasmet gauna vis daugiau siūlymų apdovanoti nusipelniusius Lietuvos žmonės. Labai laukia kandidatų iš visų rajonų. Siekiame apdovanoti tuos žmonės, kurie dirba tokį galbūt dažnai nelabai pastebimą darbą, kurie nėra influenceriai, tačiau jų įtaka kultūrai ir kultūrai visai Lietuvos mūsų dvasiniam gyvenimui yra iš tikrųjų labai didelė. Gražina Žukauskienė. Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medaliu už parlamentarizmo tradicijų puoselėjimą, pilietiškumo ir demokratijos skatinimą. Apdovanota savivaldybės administracijos darbuotoja, 20 metus lankanti tremtinių kapus Gražina Žukauskienė, istorikas politinių kalinių ir tremtinių sąjungos Anykščių filialo pirmininkas Gintaras Vaičiūnas, Mažosios Lietuvos istorijos tyrinėtojas Algirdas Sinkevičius, teisininkas, signataras, ambasadorius Egidijus Bičkauskas. Viktorija Jovarinė. Medalį už filantropinę veiklą, ypač jaunų žmonių saviraiškos skatinimą ir rėmimą, pelnė žirgininkystės populiarintoja Viktorija Jovarinė, priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos specialistė Viktorija Aleknavičienė, dvasininkas, filantropas Saulius Filipavičius, dokumentinių filmų kūrėja verslininkė Daiva Grikšienė. Medaliai už savanorystės kultūros sklaidą Lietuvoje įteikti pianistai, pedagogai, labdaros ir paramos fondo vadovei Ingai Maknavičienei, poetui vertėjui Vytautui Dekšniui, fizikos ir inžinerijos mokytojui Remigijui Pozniakovui, Lenkų draugijos pirmininkei Irenai Duchovskai. Už visuomeniškai aktualią publicistiką, ugdančią tautiškumą ir dvasinės vertybės, medalius pelnė literatė Zarasų krašto kultūros istorijos tyrinėtoja Giedrė Mičiūnienė, istorikas gidas, kruopščiai tyrinėjantis Panevėžio krašto istorijos bei kultūros paveldą Petras Juknevičius, poetas, eseistas Donatas Petrošius, Žemaitijos kultūros ir istorijos paveldo tyrinėtojas Povilas Šverebas. Lietuvos Respublikos Seimo apdovanojimą Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medaliu Tarnaukite Lietuvai Seimo valdyba įsteigė 2011 metais, minint rašytojos, steigiamojo Seimo narės, Lietuvos visuomenės ir politikos veikėjos Gabrielės Petkevičaitės bitės 150-asias gimimo metinės. To
Tokia buvo Seimo savaitė, o prisimindami Gabrielę Petkevičaitę Bitę, šį kartą atsisveikiname jos žodžiais. Gyvenimas ne žaislas, tik šventa rimta pareiga gyventi kitų labui. Iki kitos savaitės.